Labadiena, gerbėmėje sporto mėgėjai. Tai mūsų reportažas apie istorinį įvykį Marijampolės futbolo istorijoje. Pirmą kartą mūsų miesto stadione pamatysime oficialias tarptautinės varžybas UEFA taurės turnyro pirmojo atrankinio etapo rungtynes tarp Marijampolės Sūduvos ir Velso Rail miesto to paties pavadinimo klubo futbolo komandų. Šis prie pat kampinės vėliavėlės skersuoja baudos aikštelę, varžovai išmuša kamuolį ir dabar Miklinevičius Darius Masiulevičius prie kamuolio, greta Tomas Miklinevičius. Ten varžovų senelėje vietą užėmęs yra smūgis į vartus ir deja pro pat kairį virpsą. Klubo atstovais Abramenka įsiveržė į baudos aikštelę Urbšys ir turėtų būti 11 metrų baudinys. Taip, įsiveržė Darius Masiulevičius ir Paulas Vitfeldas. Įvartis! Tai atsitiko 18-ąją pirmo kėlinio minutę. Darius Masiulevičius gražiai smūgiavo į kairį kraštą prie pat virpsto, nors Paulas Vitfeldas suspėjo reaguoti ir atrodo truputį lietė į kamuolį, bet kaip ten bebūtų, kamuolys įskrėjo į tinklą ir galim pasidžiaugti, kad Sūduva išeina į priekį, rezultatas 1-0. Iš dešinio krašto kampinis, vėl Nerijus Mačiulis smūgiuoja, puikiai atiduotas kamuolys ir įvartis. Atrodo, tai buvo Mikuckis, penktasis numeris, buvo paliktas vienas ant vartininko aikštelės linijos, nusitaikė ir pasiuntė kamuolį į vartus. Dar taip, tai buvo Mikuckis, kaip minėjau. Masiulevičius galima smūgiuoti, taip, smūgis į vartus. Ir kamuolį sustabdo gynėjas, užstojam kelią, dar vienas smūgis ir vos kamuolys neįskrieja į vartus. Lankosi nuolat Sūduvos aikštės pusėje, pavojinga ir vos. Velso laikraščio korespondentas, klubą remia 4 Velso milijonieriai, bet ir matome pavojingas momentas. Geltonomis kortelėmis labai profesionaliai vadovauja šiom rungtynėm. Pavojinga dar kartą Velso futbolininkai. Jie atakuoja ir manau, kad pavojingas momentas prie velsiečio kampo. Vis tik tai tęsiasi ir labai pavojingai atiduotas kamuolys buvo į vartininko aikštelę. Dar ataka tęsiasi. Padibanskas ir smūgis į vartus. Ir štai siunčiamas kamuolys į priekį, ten Abramenka buvo nuo šalė, bet teisėjas šito nefiksavo. Nu, kas atsitiko? Teisėjas parodė, vis tik pamatė, kad Abramenka buvo nuo šalėje. Smūgis. Ir Padimanskas atmuša kamuolį ir įvartis susigrūdime, įvartis. Nesėkmingai mūsų vartininkas atmušė kamuolį ir sunku pasakyti, kuriam žaidėjai bus įskaitytas įvartis. Aišku, mes dar ne. Puikus smūgis Karolis Jasaitis. Išmeta pagaliau besikliučia klasiai brolis kamuolį ir dabar jau tikriausiai Sūduva sugebės pabėgti į priekį. Tai besikliučia klasiai Abramenka greta. Siunčiama į dešinį kraštą ten Masiulevičius. Išeina į smūgį poziciją, puikus smūgis ir vartininkas buvo vietoje. Jasaitis, na, o Velso futbolininkam atrodo, kad kažkas pridėjo daugiau jėgų. Ir varžovų žaidėjas dar kartą užsidirba geltoną kortelės. Nugrebė Sūduvos futbolininką už rankų, o kadangi tai antroji kortelė. Po minutę pridėjo teisės, kadangi žaidimas irgi buvo stabdomas, keitimas. Labai pavojingas smūgis. Karolis Jasaitis mušė iš dešinio krašto, toks suktas kamuoliukas lyg tai norėjo skrieti į devyniukę, bet nepavyko ir štai tas momentas, kada mes galim pasveikinti Sūduvos komandą su per
pergalę prieš Velso Rail klubą 2-1 ir iškovojusią teisę dalyvauti UEFA taurės turnyro antrajame atrankinėme etape.